nesuklaidinami. Projektą finansuoja Lietuvos kultūros taryba ir Lietuvos Respublikos kultūros ministerija. Sveiki gyvi, čia laida Nesuklaidinami, prie mikrofono Aurimas Perednis ir šiandien mūsų laidos svečiai, kolegos žurnalistai, kaip dažniausiai būna, jie nesenai sugrįžo iš Kinijos, ten vyko žiniasklaidos forumai keli ir puikų žurnalistai Asta Lataitytė Cibienė, mano kolegė Žinių radijo aktualijų skyriaus vadovė. Labą dieną. Ir mano bosė. Tiesioginė. Ir taip pat Vaidotas Beniušis, Baltic News Service direktorius pavaduotojas turiniui. Sveiki. Sveiki. Tai kalbėsim apie žiniasklaidą Kinijoje, apie įspūdžius, galbūt pradėsim nuo jų ir kaip jūs atsidūrėt Kinijoje, Asta, gal pirmiausia papasakokit žmonėm, koks ten jūs nešė. Na, Kinijoje viešėjo pirmą kartą, tai tas toksai, galiu išnekėti daugiau apie savo įspūdį, kurį man paliko šita šalis. Koks pats didžiausias o įspūdis? O iš tiesų dar truputėlį, kaip šitą Kiniją nuvažiavau, tai buvo kviečiami vidurio ir rytų Europos žurnalistai radio ir televizijos ir juos kvietė trečia pagal dydį Kinijos televizija GSBC ir na, taip pat Dzengsu provincija, kuriai ir priklauso ši televizija, nes Kinijoje na, nėra privačių, kaip mes įsivaizduojam, televizijos ar radio stočių, viskas yra valdžios rankose. Tai ši televizija tai turi ir 16 televizijos kanalų, 6 radio stotis, taip tai yra pakankamai Kinijos masteliams, tai nėra labai daug, bet kaip be būtų trečia pagal dydį Kinijos televizija, na ir daugiausia, kiek teko matyti, pramoginis turinys vyrauja, tai įvairūs serialai, visokie filmai, žaidimai labai populiarūs yra. O aš dar grįžčiau prie to įspūdžio stipriausio atsidūrus Kinijai, koks jis? Labai sunku taip apibendrinti iš tiesų. Tai yra labai įvairi šalis. Ir tai, ką mes matėm turtingiausius miestus, tai nėra turbūt ta tikroji Kinija. Mes matėm tai, ką jie norėjo mums pristatyti. Negalima buvo pabėgti tą tikroją Kiniją į kokį kaimą pamatyti. Ne taip greitai išsiverši iš miesto, kur jie sako, na nedidelis tas mūsų miestas, 8 milijonai gyventojų. O Šanchajus 24 oficialiai, 24 milijonai, bet be abejonės ten yra dar daugiau žmonių. Tas mastelis sunkiai suvokiamas, aš nežinau, Vaidai, koks jums pats didžiausias įspūdis ir kaip jūs Kinijoje atsiradot, kokie vėjai nuputė ten? Vėjai vėlgi pakvietė Kinijos valstybinę žiniasklaidą, tai yra šiek tiek kitas formatas, negu kolegė važiavo, tai yra 2013 metais Kinijos vyriausybė pradėjo tokį ambicingą vieno kelio, vienos juostos projektą, kaip jie vadina, tai yra pagristas istorinių šilko kelių ir daugiausia Eurazijos, Rytų Afrikos šalis yra įtraukiamos na, į vairius bendradarbiavimo formatus, tai yra na, instrumentas Kinijai plėsti savo įtaką ir viena iš tų sričių, kurie nori plėsti savo įtaką, tai irgi yra žiniasklaida, jie pakvietė atstovus, buvo iš viso 126 šalių, tai gal 400 ir 500 dalyvių, Kinai aišku viską apmokėjo, mes buvom dviejose miestuose, vienam iš tikrųjų mažam mieste, 200 tūkstančių gyventojų šiaurės vakaruose, Dunhuang vadinasi, netoli Mongolijos sienos ir taip pat buvom Pekinė. Tai jeigu pirmas klausimas, kas įspūdį paliko, tai aš turėjau tokį vieną konkretų įspūdį didžiulį. Mes atvažiavom į viešbutį ir ten buvo iš karto pulkas vienodai aprengtų savanorių. Tai yra šimtai, na, tokia salotinė ryškiai spalva aprengtų savanorių ir, tarkim, vienas savanorius vienam, dviem arba trim žmonėm priskirtas, kuris lydėjo nuo pat atvykimo iki pat beveik išvykimo į oro uostą ir visą laiką turėjom tokį angelą sargą šalia daugiausiai buvo studentai ir studentės besimokantis anglų kalbą. Supratau, tai tokį palidovą visą laiką, kuris ir padės matyti ir galbūt pasižiūrės, kad į kokį kaimą, Asta turėjo palidovą. Jie apskritai nelinkė vakariečių vienų paleisti, kad jie klaidžiotų po šalį. Jie labai baiminasi dėl jų, kad jie čia nenuklystų, kur nereikia ir nepamatytų, ko nereikia. Nepamatytų, bet nežinau, aišku, kiek saugu vat, būtų vaikščiot, pavyzdžiui, vakare. Mums, aišku, mums pavyko, mes išvažiavom į tokį vietinį turkelį ir atskirai nuo savanorių, paskui tiesiog jie prisijungė, bet jau taip draugiškai buvom sutarę, kad turėjom laiko ir savarankiškai, tai taip jau negainio iki galo kaip mokinukų, bet vis dėlto visą laiką, kiekvieną dieną primindavo, kas po ko seka, labai intensyvi, tarp kitko irgi programa, tarkim, dienos metu, kad ten kažko galbūt nesugalvotum, tai man asmeniškai tas įspūdis
toks ir buvo. Ir o aišku, koks motyvas, vat, Vaidai, tokių formų? Jisai rengiamas kam? Kad, aišku, parodyt Kiniją, parodyt, kaip jie gyvena, kad jie nori bendradarbiauti, jie nori bendrauti. Kokį jautėt, vat, jo, pamušalą kažkokį? Be abejo, kad tai yra noras, na, didinti savo įtaką. Pavyzdžiui, na, kinų žiniasklaidos tos priemonės ypač akcentuoja norą pasirašyti įvairias bendradarbiavimus sutartis. Ir mes, vat, Banese nekartą esam sulaukę kvietimų iš kinų naujienų agentūros Sinhua, kuri yra beje didžiausia pasaulyje pagal žmonių skaičių, gerokai lenkianti vakarietiškas, irgi jie nori pasirašinėti bendradarbiavimo sutartis, kažkokius mainus megsti. Na tai be abejo, vienas iš būdų tai plėsti savo įtaką, o tas visas šilko kelio projektas, kai kas jį taip vaizdžiai lygina, kad va galbūt analogija su Maršalo planu, ar ne, po antro pasaulinio karo, kaip Amerika siekia irgi sustiprinti savo įtaką, padėti atstatyti Europą, bet žinoma ir dėl ekonominių interesų, tiek ir dėl politinių interesų, tai panašiai kinai veikia savo kaimynystėje, Azijoje ir Rytų Afrikoje, kaip minėjau. Jie taip sako, kad jeigu jūs norit su mumis bendradarbiauti, jūs turite mus pažinti, na ir per tuos seminarus, kuriuos aš buvau pakviesta, tai būtent jie taip ir pristatinėjo ir savo žiniasklaidą, ir savo minkštąją galią, kurią jie dabar labai intensyviai naudoja. O kas yra minkštoji galia, na, tai daryti įtaką per kultūros sklydimą, per Konfucijos centrus. Konfucijos vado Mao laikais, tai jis buvo pristatomas kaip toksai, na, feodalinės kažkokios minties skleidėjas, na, jis buvo toksai, na, niekinamas galbūt. Tai dabar jis pristatomas kaip harmonijos skleidėjas, na, ir būtent per tai kinai bando dabar pasiekti ir vakariečius. Taip pat stiprindami ir savo prekės ženklus, kurių jie kol kas ne kažkiek ten jų labai daug turi, ką jie išskiria Lenovo, Huawei, pavyzdžiui, Vivo stiprėjantis prekės ženklas. Bet apskritai jie irgi bando paneigti tą mitą, kad kiniškos prekės yra, na ne mitas, sakau, bet mitas pasakiau, bet iš tiesų tai ir yra labai daug tiesos, kad kiniškos prekės yra prastos kokybės. Jie sako, ne, mes jau dabar gaminame geros kokybės prekes, na, bet vienas mūsų kolega turėjo jau kiniškai ženklais pažymėtą skėtį ir jis periodiškai vis susiskleisdavo tas skėtis, tai pats gidas klausė, Made in China, pagaminta Kinijoje. Man bičiuliai, kurie aplanko Kiniją, visą laiką kažkaip įstringa toks įspūdis oro gaivumo ar oro taršos ir kvapūtas įspūdis, ypač didžiuosiuose miestuose, kad reikia kondicionavimo sistemų viešbučiuose, nes kartais mums pripratusiems tikrai prie švaraus gero oro ten būna netaip lengva. Kaip jums tas kiniškas oras? Na, jautėsi iš tiesų, mes buvom Nenzingo mieste, jis yra toliau nuo jūros, kiek prie Jangdzės upės, tai pirmosiomis dienomis ypač jautėsi, kad kažkas ne taip su to. Ne toks oras, kaip jis. Na, smirdantis. Ir saulė neriški labai, bent Pekinė, kaip perūka viskas, jo. Būtent dėl užterštumo. Dėl užterštumo, tai. Dabar dėl žiniasklaidos. Jūs jau čia trumpai man sakėt, kad žiniasklaidos tokios, kokia yra Lietuvoje didžia dalim privati, ten nėra. Ar yra, ar viską monopolinė valdžios ranka ir laiko savo kontrolė? Kaip ten su ta žiniasklaida yra? Žiniasklaida yra valdžios tarnaitė. Taip trumpai, jeigu, bet visiškai nėra privataus elemento žiniasklaidoje, visiškai tik tai valstybės kontroliuojama. Nėra privataus. Nes šalis pati labai įdomi, vienpartinė sistema, bet su rinkos ekonomika, bet vat žiniasklaida tos rinkos ekonomikos nelabai. Ne, ten, na, to nėra, bent jau kiek mes supratome iš tų ir dėstytojų savo, bet vis dėlto žiniasklaida yra keliama užduotis ir užsidirbti. Ir užsidirbti ją. Norėtų, kad žiniasklaida ir užsidirbtų, ne tik tai būtų išlaikoma. Ir man tikrai labai toks stiprus akcentas, kad labai pramoginį turinį orientuota. Ir kai jie kalba apie tai, reiškia, kokie yra žiniasklaidos uždaviniai, tai būti pozityviai, labai pozityviai, socialinė atsakomybė ir pabrėžti ekonomikos vystymasi. Ir ką apie ateitį jie kalba žiniasklaidos, nu, tai kad turėtų būti dar didesnis vaidmuo formuojant tą pozityvumą, taip pat garantuojant politinį stabilumą ir vėlgi ekonomikos augimą, bet kai kalbėjom apie žiniasklaidos problemas, jie akcentuoja lygiai tą patį, kas yra ir pas mus dabar, tai kad tyriamoji žurnalistika dėl socialinių tinklų įsigalėjimo jinai nyksta, nors aš nežinau, kiek jinai reikia tyriamosios žurnalistikos, čia yra kitas klausimas. Ką bet ten tirti? Aš nežinau, ar apskritai mes galim vadinti tokiam vat mūsų supratime tai, kad ten yra žiniasklaida tada, ten yra
kažkas sukurta, kas aptarnautų valdžios pasaulio supratimą, kad žmonėms maitintų gerą maistą, stabilumą išlaikytų visuomeniai, ar čia galima vadinti žiniasklaidą? Čia, aišku, supratimą. Gal reikia susitarti dėl apibrėžimų, ir galima apibrėžti įvairiai, na, kokia ta misija žiniasklaidos. Sistema, propagandos sistema, na, taip, pranešama ir dalis tikrų žinių, kiek tai nesusijęs su jautriais politikos klausimais. Bet kritikuoja, pavyzdžiui, valdantį elitą, ten turbūt vargu ar įmanoma. Ten turbūt vargu ar įmanoma, jeigu tai nėra palaiminta. Na, kaip jie atsakytų jūsų klausimą, Aurimą, išspėju, kad diskusijose jie akcentuoja priešpriešą tarp tradicinės žiniasklaidos ir socialinių tinklų, ar ne? Taip. Kad socialiniai tinklai dabar skleidžia tas išgalvotas žinias, populiarus terminas angliškai, ne, fake news, ir štai tegul pasaulio tradicinė žiniasklaida, kaip jie apibrėžia, arba mainstream media, turi vienytis ir duoti atsaką tai socialiniai žiniasklaidai. Tai tam jiems atrodo tinkama ir, na, Kinijos valstybinė žiniasklaida, ir Rusijos valstybinė propagandinė žiniasklaida. Mūsų standartais taip, tai nepatenka į tą apibrėžimą. Socialiniai tinklai iš esmės gir nėra žiniasklaida. Tai yra nuomonių tokia platforma pasikeitimo. Ar tai yra apibrėžimo klausimas? Ar vėl apibrėžimo klausimas? Nėra pareigos tikrus faktus pateikti, šaltinius pateikti, kas yra jūsų pareiga, ir kitą nuomonę pateikti, ir nekenkti visuomeniai, žodžiu, daug tų standartų, kurie galioja žiniasklaidai, žinių radijui, Baltic News Service, Lietuvos žinioms, socialiniam tiklams, jie visiškai negalioja. Mes žiniasklaidos misiją suprantame visiškai kitaip. Na, tai yra, aš bent savo esu taip labai primityviai apsibrėžęs, tai yra dvi funkcijos. Pirmas, na, pranešti objektyvę realybę žmonėm, kad jie žinotų, ir antras, na, tai yra toks sarginio šuns vaidmuo, kad tu prižiūri valdžią, stebi jos veiksmus. Tai to antro elemento be abejo Kinijoje, Rusijos valstybinėje žiniasklaidoje nėra. Priešingai, ten yra stipri cenzūra, ten yra blokuojamas Facebook'as, blokuojamas Google'as, blokuojami didžiausi Amerikos, Vakarų Europos laikraščiai, New York Times, Reuters agentūra, Le Monde. Taip, tai mūsų, manau, pagal mūsų supratimą, tai galima kalbėti, kad net yra, nežinau, propagandinė tokia stipri mašina pajungta, bet, na, ką jie akcentuoja, ir apie savo valdymo sistemą, ir apie žiniasklaidą tą, jeigu mes, na, sutarkim šitoj laidoj vadinti Kinijos žiniasklaidą tuo terminu, jie akcentuoja, kad, na, tai yra efektyviau, vėlgi ne savo lūpomis, o įvairių kviestinių svečių, ten profesorių emeritų iš Australijos lūpomis bando skleisti, kad, žiūrėkit, Amerikoje paremtas globalizmas traukiasi, kiniškas globalizmas ateina į pasaulį. Aš viešbutį, kai įsijungiau kinų televiziją anglų kalbą, tai yra orientuoti užsieniečius, buvo irgi toksai labai bandoma padaryti įtaigų reportažą, tarkim, na, britų auditorijai, kuo Kinijos valdymo sistema yra daug efektyvesnė už britų sistemą, ir ten rodomi besipyksantis, ar ne, britų parlamentarai, lordų rūmose, besikoliojantis, šaukiantis vienas ant kito, ir paskui tvarkingi Kinijos, na, iš tikrųjų, labai nuobodus politiniai renginiai, linksintis vienas kitiem, ir, kaip sako, žiūrėkit, pas mus sprendimai priimami, o ten stringa. Tai jie be abejo bando parduoti ir tą savo pasaulėžiūrą, kaip jie vadina, socializmą su Kinijos specifikacijomis, ar ne, arba kiti sako, na, kiniškas globalizmas, ir be abejo, kad, na, tai yra ir geopolitiniai procesai, ir jie bando pasiekti tuo ir žurnalistus, ten nevyksta diskusijų, ten duodama šnekėti beveik tik tai tiems, kurie palinksi galvas ir pagiria. Mes, pavyzdžiui, aš neturėjau galimybės, na, niekur įsiterpti, užduoti klausimo, tai yra, mes tiesiog buvom klausytojai. Bet vis tiek, žiūrėkit, kai bendrauji su, taip vadinamai, žurnalistais Kinijoje, ir, na, geri arbatą ten valgai, klausinėjai, va, nu, kaip čia pas jūs tas prezidentas, kaip čia pas jūs ekonomika, kaip, ir jaučiasi tokia savicenzūra, va, gal kai kuriom temom stabdo save, ne. Na, ten tai yra tos draudžiamos 3T raidės vadinamos, kur Taivanas, Tibetas, Tiananmenis, šitom temom neklaus geriau. Geriau neklausti ir nekalbėti. Net ir prie arbatos, net ir prie vyno taurės. Ten išsisukti visokiais būdais, kad tik tai nepaminėti šitų žodžių, bet aš tiesiog prisiminiau dėstytojos klausimą per vieną paskaitą mums, kai jis paklausė, kaip jūs, vidurio ir rytų Europos žurnalistai, kaip jūs dalyvaujate politikoje, be to, kad dalyvaujate rinkimuose, kad renkate valdžią, tai buvo kolegos Lenko toks atsakymas. O mes nedalyvaujom politikoje, mes stebime ir kritikuojame valdžią. Tai po to sekė labai ilga tokia tyla. Na ir ten buvo nukreiptas jau pokalbis, bet
iš tiesų, ką jie aiškino mums per seminarus. Bet jie bando save prieš pastatyti tai vakarietiškai žiniasklaidai, kuri remiasi ir sarginio šuns tokia funkcija, kritika valdžiai. Jie taip įdomiai sako, jie neneigia to, kad Kinija yra nedemokratinė valstybė, bet nes būtų kvaila neigti vieną partiją. Valdo 90 milijonų komunistų, tik 7% Kinijos populiacijos. Labai, ten elito klubas, komunistų partija yra elito klubas ir netaip jau lengva ten patekti. Ir, na, jie sako, na, bet pas mus kiniška yra demokratija. Ir mums bandė visi rodyti, kad, na, yra tokių institucijų, kur tu gali ateiti, išsakyti savo nuomonę, savo poziciją. Bet kame čia ta kiniška demokratija? Arba yra mechanizmai demokratijai, laisvi rinkimai, žiniasklaida laisva, dar, arba dar jos nėra? Toks momentas man irgi įstrigo, aš vat net pasižymėjau, kad irgi, na, mums tas paskaitas dėstė iš tiesų išsilavinę labai kinai, tie, kurie matė vakarų pasaulio, kurie studijavo Jungtinėse valstijose, viena dėstytoja yra buvusi BBC bendradarbė. Štai ką jie akcentuoja. Jie sako, vidurinioji klasė, kuri čia Kinijoje formuojasi taip pakankamai gana smarkiai, nenori demokratijos, nes režimas tai yra chaoso priešnodis. Nes na, jeigu čia prasidės kažkokie bruzdėjimai, taip patenkintos masės abejingos demokratijai, taip sako. Taip. Ir netgi teigiama jauni žmonės taip pat rodo paramą valdžiai. O kodėl? Todėl, kad na, jie tampa turtingesni. Jie nebadauja, jie gali įsigyti, ką nori, jie yra pakankamai dideli nacionalistai. Jei šalis tampa stipresnė, tai valio, kokia čia problema. Pas mus stabilu, pas mus ramu, žiniasklaida pozityvi. Jokio chaoso, jokios kritikos augam, valdžiai. Pas mus ekonomika labai stipri, mes pavysime ir aplenksime Ameriką. Tai šitą mes kažkur girdėjom, toks ar ne, kai gyvenom vaizdas, Sovietų Sąjungoje. Vaidai, nors man teko girdėti, kad jie turi ir propagandos, ir ministeriją tą klasikiniam tokiam. Propagandos ministrą propagandos turi ir nepasakojo kolego žurnalistą, ar jie, žinot, kaip sovietiniais laikais ten turėjo suderinti kažkokius tekstus, kaip ten veikia. Šitas kongresas, man dar kas tokia detalė irgi prisiminiau, tai kiekviena žiniasklaidos priemonė gali kongreso dalyviams pateikti po tris klausimus. Ir jie išsirenka vieną klausimą, kurį jie norės atsakyti. Supratau. Na, įdomu, nes kongresas, kiek aš skaičiau, greičiausiai ir prezidento nekeis, liks tas pats prezidentas ir nežinau, ar kažkokių pokyčių galima politiniai erdvėj Kinijos tikėtis. Matyt, monolitas, vienpartinė sistema. Jie tie pokyčiai tokie lėti, apgalvoti, va, kaip minėjo kolegė, tai šiek tiek keičiasi tas požiūris, ar ne, Konfucijo atgaivino, ne, kas per Mao Dzedongo laikus buvo visiškai sunaikinta. Taip. Vėlgi tas laisvos rinkos kiekis visą laiką yra svarstamas, apibrėžimas, bet tai yra na, lėti pokyčiai ir ten ta, kaip tik tas prezidentas šį atrodo stiprina savo asmeninę valdžią, tokia diktatūra telkiama į vieno asmens rankas, tai tokie lėti procesai gali matyti, bet tikrai na, nebus to, kad va, šitas kongresas kažkaip visiškai pakeis kinų kryptį. Taip, mes padarykim trumpą pertraukėlę, priminsiu Vaidotas Beniušis, Baltic News Service direktoriaus pavaduotojas turiniui, Rasta Lataitytė Cibienė, žinių radio aktualijų skyriaus vadovė, tiesioginėje laidoje diskutuoja apie Kiniją ir Kinijos žiniasklaidą. Likit su mumis. Nesuklaidinami. Projektą finansuoja Lietuvos kultūros taryba ir Lietuvos Respublikos kultūros ministerija. Taigi, grįžtami į studiją, priminsiu apie Kiniją. Šiandien diskutuojame, iš Kinijos sugrįžę du puikų žurnalistai, Asta Lataitytė Cibienė, žinių radio, aktualijų skyriaus vadovė ir Vaidotas Beniušis, Baltic News Service, naujienų agentūros, direktoriaus pavaduotojas turiniui. Dar pratęsiant diskusiją apie socialinius tinklus, kaip suprantu, jie riboja ir Astos elektroninis laiškas man atėjo tik tada, kai grįžo į Lietuvą po kelių taip, dienų. Žemailas ten yra ribojimas, kaip ir Facebookas, Twitteris, Google'as. O neklausiat, kaip čia yra su internetu pas jūs? Na, jie turi savo atmainas, kaip sakyti, Twitterio atmaina yra Weibo, Facebook'o atmaina WeChat'as, mes kalbam, mes čiatinam ir jie nori savo netgi turėtų, per ne... WeChat'ą yra grinėjai pinigai nyksta, yra atsiskaitoma, ten viskas parduotuvėse, mes čia tik sugrįžtume.
grinaisiais vaikščiom, kiek mačiau kinai, tai jie atsiskaito. O bendrai jautėt, kad socialiniai tinklai yra toks, kaip sakyt, demonizuojamas dalykas, blogas, ar kaip įnikė jaunimas visiškai to savo vičiatus, kaip pas mus į Facebooką. Tiesiog skirtumas tas, kad Facebooko, na, taip necenzūruoja, kiekvieną žodį nekontroliuoja, o akivaizdu, kad jau tuos tinklus yra, jie nuolat kontroliuoja. Savus tinklus turėjo dėl kontrolės tiesiog. Taip, griežtesnė. Pasakojo taip pat dėstytoja apie tai, kaip yra kontroliuojami tie socialiniai tinklai. Sako, tu gali kritikuoti valdžią, tu gali ten parašyti, bet jeigu tavo žodžiuose bus įžvelgta, kad tu bandai mobilizuoti visuomenę, viskas, tu būsi užblokuotas, o gal dar netgi liūdniau baigsis. Na ir pateikė tokį pavyzdį, kaip, tarkime, iš paieškos sistemos dingo žodis Ferrari. Kurį laiką buvo įstingęs. O todėl, kad kažkoks labai aukštas kinų ten funkcionierius padarė Pekinę avariją, vairuodamas automobilį Ferrari, prabangų automobilį, nuskambėjo tai per šaliną ir ką, nu kam čia reikia dabar to šurmulio. Tai geriau mes tą žodį Ferrari ištrinam ir viskas. Ir nors kažkaip aš kiek girdžiu, kinai labai aktyvizuoja savo kovą su korupcija. Bando ten labai parodomasias tokias priemonės, kad didelius kyšius gavę žmonės irgi parodomi, kaip labai didelis blogis ir režimas bando parodyti visuomenį, kad jie labai sprendžia korupcijos klausimus. Čia Si Jinpingo viena iš politikos dalių, dėl ko jisai čia taip ir dar labiau įsitvirtina valdžioje. Dėl kovo su korupcija. Jis rodo, kad apsivalo, mūsų partija apsivalo. Taip. Ir viskas bus gerai. Jie, kinai apskritai, jie sako, mes judam į priekį, mes labai sparčiai vystomės, bet žinom savo negerovės ir jas taisom. Vaidotas buvo nacionaliniam kongrese, kaip jis vadinas, parlamentas, mūsų supratimu. Na, vienas iš valdžios pastatų ten, tokiam baigiamajam renginiui, vėl pakvietė tos 400 žurnalistų. Netoli tie naminio aikštės pačiam centre ir irgi atėjo jų vicepremjeras. Tai vėlgi įspūdis, na, mes iš pradžių susėdom dideliai saliai, ten mums pilsto arbatą, renginys prasidės už pusvalandžio ar už valandos. Tada grupelėm visus išveda dideliai bendrai nuotraukai fotografuotis, sustato ten per 20 minučių 400 žmonių, kad matytųsi panoraminę nuotrauką. Tuomet stovim 5 minutės laukiam, eina vicepremjeras, liepia plot vicepremjerui, paskui einam ir vicepremjeras pasako 15 minučių kalbą, paskui kokie 9 kviestiniai svečiai pagiria Kiniją. O klausimų? Ne, baikit juokus, jokių klausimų. Pagiria valdžią ir tada dar viena premjero kalba, kuri tada truko 2 valandas. Tai yra be sustojimo apie viską, aišku, daugiausiai apie ekonominę situaciją. Todėl, kai aš irgi girdėjau, kad prezidentas šį ar ne sakė kalbą ten kiek 3 ar 4 valandas, tai manęs pernelyg nenustebino, nes, nu, aišku, ten daugelis naudžias naudurioje, kas ypač toliau sėdė, ar užsieniečiai, vietiniai be abejo linksi galvom ir stebi. Ir ten ta, na, pagarba, tai yra ne pagarba, na, tas statusas, ar ne, ir komunistinė tokia tvarka, jinai visur vyrauja, tai mūsų standartais ten vėlgi tie renginiai yra tokie formalūs. Bus kalba jums valdžiai kalbos, akius draskyt jo, Lietuvoje. Akių nedraskam, ten tik vienam renginiai vis dėlto prasprūdo, buvo toks Financial Times Pekino biuro vadovas, kuriam davė žodį diskusijoje ir jis eina, jo klausė vieną dalyką, bet jis vis dėlto pasakė, kad kinai jūs mažiau čia cenzūruokit vakarietišką žiniasklaidą, tai per visą programą viena pastaba buvo. Galima gal buvo vis tiek ranką pakėlus kažkokį? Nebuvo galima. Staikėmės, tiesiog klausytojas ir yra, na, kviestiniai svečiai, kur vėlgi, na, ten jie imituoja, na, tas pats kaip Russia Today, ar ne, būna 4 į vieną pusę pašnekovai, vienas į kitą, na, ir tai. Tada įmalai miltus, tai ir ten labai panašiai pakviesti tokie, žinot. Įmeta vieną šiek tiek, va, taip, šiek tiek oponuojančią nuomonę ir paskui 4 ten duoda. Bet kad auditorija galėtum pasisakyti ar apie tą patį, va, aš lygiai tą patį turėjau vis minti, na, iškelk klausimą apie tą žiniasklaidos vaidmenį, kurgi ta antra funkcija sarginio šuns vaidmens, tai ten be šansų. Na, laisvės, aš pasižiūrėjau, laisvės rodikliai, reporteriai be sienų, mes 36 vietoj, Kinija 176 vietoj, pagal žiniasklaidos laisvė, 180 yra Šiaurės Korėja, tai tik per keturias pozicijas. Asta, šiaip visuomenės pats vystimasis, kaip jie mato savo, aišku, akcentuoja tik labai gerus dalykus, taip, ir kad taip, viskas ten ekonomika auga, sprogsta ten po 5 ar 7%. Sunku ten įvardinti vieną priežastį, kodėl ta ekonomika pradėjo aukti, iš tiesų, aišku, laisvųjų ekonominių zonų įkūrimas, taip pat decentralizacija įvykdyta, anksčiau visi pinigai į vieną, ką
katilas suvirsdavo, o dabar į biudžetą, į provincijų katilus ir visos provincijos tarpusavėje taip konkuruoja, kurios jau BVP ten bus didesnis. Na, jie tą konkurenciją tokią pabrėžia, bet taip pat ir išskiria kelias tas visuomenės problemas. Tai vat 2009 metais tai kaimo ir miesto gyventojų skaičių susilygino, dabar mieste jau gyvena daugiau, bet jie turi tokią hokų registracijos sistemą. Tai yra toksai mini krepšelis, kuris keliauja paskui tave. Tai yra tavo pensija, tavo medicina, tavo studijos. Bet visa tai veikia toj vietoj, kurioje tu esi registruotas. Tai jeigu tu išvažiavai iš kaimo į miestą, tu lieki be šitų jokių socialinių garantijų. Ir tas krepšiukas lieka kaime. Tai. Nu, taip pat ir kasgi dar jie sako, didėja skirtumas tarp vargšų ir turtingųjų. Kai buvo pradėtos reformos, tai jie taip svarstė. Nu, laikai, kurie žmonės būna turtingi, jie padės vargšams. Na, bet žinot, taip neatsitinka paprastai. Kad kaime lieka seni žmonės ir jaunimas turi išlaikyti savo tėvus. Tarp regionų labai didžiulis skirtumas. Tibetas jie lygina kaip, yra, kaip Moldova, Šanhajus, kaip Šveicarija. Na, tokį žemėlapį mums pateikė. Na ir tas gyventojų skaičius milžiniškas. Tai dabar jau yra dviejų vaikų politika ir tų vaikų sparčiai padaugėjo. Na ir didžiulis yra nepasitikėjimas užsieniečiais. Jeigu tu prieini prie kino ir sakai, hai, sveikas, tai jisai ne tai, kad tau neatsakys, jis pagalvos, kad, na, ko tu iš jo nori. Ne, nepasitikė užsieniečiais. Ne, ne. O... jie pasitikė šeima, bet nepasitikė užsieniečiais ir nepasitikė savo kolegomis. Mūsų klausytojai pratė turbūt tas socialistinius režimus traktuot, va čia yra daugiau lygybės. Va jaučiasi miestuose, kad yra tokia lygesnė visuomenė, nėra tokių kontrastų, kaip, žinot, ten Mercedes ir skurdžiai. Yra kontrastai labai dideli iš tiesų. Na, centrinės gatvės yra... tikrai puikio, asfaltas puikios kokybės, didžiuliai pastatai. Bet tik pasukai šoninę gatvelę, tu pateksi tarp tų, na, aš net nežinau, ne parduotuvėlės, ten iš vis nežinau, ant žemės sudėta, ten žmonės prekiauja, ten kažką verda, ten kepa tam aliejui. Atskirtis didžiulės, skurdžių žmonių yra labai daug, aišku, jie akcentuoja, kad jie tą sprendžia, bet yra, nu, gal ne taip kaip kastos Indijoje, bet vis dėlto kažkas panašaus, tai jis loksniausi visuomenė ir tik kastą papildant irgi kaimo miesto gyventojus, tai irgi savo akim teko įsitikintam mieste, kuriame mes buvom, irgi pristatyta daug naujų pastatų, kurie dar negyvenami, bet ir toliau kelia tiesiog kinų valdžia žmonės iš kaimo į miestus. Jie, tas miestas yra dabar 200 tūkstančių, bet bus 300 tūkstančių, bus 500 000, tokie planai yra sustatyti. Ten tiesiog, kur aš buvau, vienintelė problema yra vandens tiekimas, tai jie turi nutiesti berods 700 ar kiek ten kilometrų vamzdynus, kad aprūpint miestą vandenį ir paskui vėlgi kels žmonės, tai na, matom tą valdžios centralizmą ir tikrai nėra kažkokio laisvo judėjimo, yra centralizuota politika. Mano vienas mėgstamiausių kinų, Džekas Mais, yra Alibaba įkūrėjas ir turtingiausias pasaulio žmogus, mėgstu žiūrėti jo prezentacijas ir vakarų universitetuose dažnai kalba puikia anglų kalba. Jis daug kalba tą temą apie ateities visuomenę, kaip atrodys visuomenė, kaip internetas mums pakeis, kiek galimybių atsiras internetiniai, kadangi verslas remiasi internetinė prekyba ir milijardai žmonių bus internetiniai prekybo jau po greito laiko. Aš pritempiant Vaidai prie žiniasklaidos, kaip Kinija mato žiniasklaidos ateitį, jūs kartu diskutavot ir apie dirbtinį intelektą, kaip jis gali pati pakeisti žurnalistus, reporterius ir visą raportavimo kultūrą, kas čia dėsis? Tai pas mus nebuvo Alibaba, kurie buvo Baidu, irgi kita didelė interneto milžinė įkūrėjas, tai jisai šiek tiek apie tai šnekėjo, kad na, visos didžiausios kinų kompanijos, taip pat kaip ir Amerikos kompanijos, dabar labai daug investuoja į dirbtinį intelektą. Jeigu konkrečiai klausant, kaip tai pakeis žiniasklaidą, tai na, galime išskirti turbūt vėlgi porą elementų. Visų pirma, dirbtinis intelektas jau dirba nemažai redakcijų visame pasaulyje, aišku, daugiausia Amerikoje ir Kinijoje. Tai jie perima tokius rutininius darbus iš žurnalistų, pavyzdžiui, sporto rezultato aprašymas, ar ne, kad na, nereikia rašyti tų šabloninių tekstų žmogui, parašo kompiuteris. Ar verslo ataskaitų rašymas, ar na, dabar jau plėtojantis toliau jam prognozuoja puikiai, tarkim, rinkimų rezultatus. Tai yra viskas, kas paremta taisyklėm. Duomenų bazių analizė, kas be galo padeda žurnalistam.
Tai na, tos perspektyvos yra dviejopos, kaip ir visur, dabar įsibėgėjant ar prasidedant tai ketvirtai pramonės revoliucijai, dalis žmonių bijo tiesiog netekti darbų, nes iš tiesų dalį funkcijų žiniasklaidui perims robotai, jau jie tai perima ir tai yra neišvengiama, čia prieš vienę papūsi. Kita vertus, man teko trumpai šnektelti su Microsoft viceprezidentu ir jis akcentuoja kitą dalyką, kad visgi dirbtinis intelektas na, artimoje ateityje dar nebus toks na, smalsus, neturės tokias vaizduotės kaip žmogus. Todėl na, žurnalistai taip pat turėtų įdarbinti robotus kaip pagalbininkus ir tada jau išlaisvėtų jų kūrybiškumas. Būtent todėl taip ir optimistiškai negalima tikėtis, kad galbūt žurnalistai geriausia bus nebe tie, kaip buvom įpratę, kurie greičiausiai rašo tekstus ar greičiausiai atpasakoja, ką pamatė, bet tie, kurie turi įsidėjų, kurie žvelgs giliau, na, tos rutininius darbus paliksim robotams. Ką, ačiū Jums, kad padėjot nusikelt mūsų klausytėms į Kiniją. Asta Lataitytė Cibienė, Žinių radijo aktualijų skyriaus vadovė. Ačiū. Ir Vaidotas Beniušis, Baltic News Service naujienų agentūros direktorius pavaduotojas turiniui. Iki. Jūs klausotės Žinių radijo.